Paimk biškį, kad daugiau chebros pasakys. Labą dieną. Kalbiname komandos naujoką. Kaip jau visi matėte, tą šypsenėlį išmesk linksmą, ką papuolė rinkti. Šitą. Tai sakykite, gerbiamas Gediminai, ar daug reikėjo įdėti pastangų, kad papultumėte į šitą gan gerai sukomplektuotą rinktinę? Festivalį. Ar jis yra gerbiamas? Ne labai daug. Paprasčiausiai reikėjo neįti treniruotės ir palauk, kol pusę žadėjų išmuš. O sakykit, jūsų pasiruošimas... Nesvarbu čia. Jūs ruošiatės kažkiek, vis tiek gal? Paslaptis. O morališkai gal ruošiatės? Taip, žiūrėjau, siaubo filmų žiūrėdau. Ne? Aišku. Šitą... Serijas peržiūrėjau. Dar klausimėlis. Sakykit, aš atsistosiu. Dar klausimėlis. Sakykit, ką jūs galvojate apie Zalatoj Dožd? Senatvį pamatysiu, galvoju. O sakykit, labai fokusuoja prastai matyti biškį. Sakykit dabar, o tai jūs bandysit su vyriška lytima ar daugiau su moteriška? Kaip Dievas duos. O dabar... su kuo gyvensite viešbutyje? No comment. Gediminai, dar va čia ką tik internetu gavom naują klausimėlį iš Lietuvos. Sakykite, kokia pozicija jūs priėmė Lietuvos rinktinę sužaisti? Sakė, gelbėt Lietuvą, sakė, nepašiausiu. Nesakė poziciją, sakau. Gelbėt Lietuvą, sakė. Lietuvą, supratom. Kada baigsim, nu čia šnekėti. Toliau dar sekant iš klausimėlį, čia va kažkoks gruzino kilmės tautybės kažką užklausė. Sako šitą... Ar skani guma? Nuo vakar. Galiu dar. Labą dieną. Ačiū, ačiū. Suvalgyk. Ai, tiesa. Dar klausimėlis. Sakykit, tai vis dėlto dėl tos pozicijos. Kokiai pozicijai? Jūs šiaip galvojate išeiti likus bent jau keliom minutėm išgelbėti Lietuvą? Čia nuo toliko priklauso. Nuo toliko priklauso, ne? Petras paskatins, kaip pasakys. O sakykit, kaip jūs vertinate jūsų komandos nario Kęstučio žaidimą? Man kliūna tik tai jo krūtinė, viskas tvarkoja. O tai sakykit, kas ten taip kliūna su ta krūtinė? Bado akis. Tiesioginė prasme. Ir taip ir palaikymą. O tai ta prasme bado, kas ten turėtų badyti? Aš taukiu jo štangirį. Prie štangos plaudimo. O tai sakykit, norint papulti rinktinę, labai daug reikia nuo krūtinės paspausti. Ne, svarbiausia formas gražias turėti. Proporcingas. Specialistas ant to yra Mindaugas Grigas. Ant kūno formavimo specialistas. Ant krūtinės formavimo. Taigi ačiū žiūrovams uždėmesi. Čia buvo Gediminas Liutkus. Dar džiaugsmo veidelį papuolus Lietuvos rinktinė. Ačiū.